Keliautojų puslapiai ir baltų irklai pristato. Sibiras 2009. Atskridę į Irkutską apsirūpino maistu ir trūkstamų kelionės inventorium. Susiradom transportą ir išvykom į Sajanų kalnus. Vairuotojas mus išlaipino pravažiavus Liudenkos miestelį. Toliau jau automobilis pravažiuoti negalėjo. Šiek tiek paėję į priekį apsistojom Liudenkos upelio pakrantėje nakvynės. Ryte pakuodami kuprinę supratom, visus mantus vienu kartu panešti neįstengsime. Vaikinų kuprinė svėrė virš 40 kg ir vis tiek viskas netilpo. Nutarėme, kad reikia išsinuomoti porą arklių. Tadas su Irmantu išėjo į miestelį ieškoti arklių. Raimis, Arvydas, Martynas, Sandra ir aš su pilnomis kuprinėmis nusprendėme truputį paėjėti į priekį. Aušra liko saugoti likusius mantus. Kelias vingiavo į kalną šalia Liudenkos upelio. Sunkus kuprinės negailestingai nuspausdavo pečius. Eidavom 15-20 minučių, darydami 5 minučių pertrauką. Nuėję apie 7 kilometrus pasiekėme turistinę bazę, šalia kurios įkūrėme stovyklavietę, į kurią pergabenome visą likusią mantą. Ta dieną Tado ir Irmanto nesulaukėme, jie liko nakvot Liudenkoje. Naktį galėsim eiti. Toksai dar... Reikia nukelti pačiai. Reikia valgų to juodo jau. Galima nukelti arbatą ir... Visą sekančią dieną teko praleisti stovyklavietėje. Tadas su Irmantu pasirodė antroje dienos pusėje. Tegul filmuoja. Jiems pagaliau pavyko susitart dėl arklių. Kurie turėtų atvykti kitą rytą. O paskui eisim į miestelį užsipirkti. Eisim į pirkti? Į ten gersim. Razvečinį. O jeigu mes paskutinį gal šiek tiek čipoj marvinsim tenais? Bus viskas. Eina savo, aš jau neapsivertų. Kokį kiek? Perėmė. Čia vyra didelis podas. Šef povas. Dingo. Nežadėjau Jeigu pakelti. čia dar pastovėsim savaitę, tai irgi paskui kelsimės. Aš neaukelti. Martynai, į kurią pusę? Tadai? Štai gal šimtai. Ryte pasirodė ilgai laukti arkliai. Susipakavę mantą, leidomės į kelią.
Šįkart kuprinės buvo kur kas lengvesnis. Svėrė apie 25 kilogramus. Pagaliau išeina. Maistą ir katamaranus sukrovėme ant arklių. Eiti buvo kur kas lengviau. Kalnų takelis vis kilo į kalną. Šalia linksmai čiurleno Sliudenkos upelis, kurį ne kartą teko kirsti. Atgal ir pasirenk. Pakeliui sutikdavom nemažai turistų. Labas vakaras. Добрый день. Eidavom 30-40 minučių, sustodami po 5 minutės pailsėti. Ir vėl esi čia. Operatorius kitus. Ok, mes dabar nuėjom nuo paskutinės... Ai, palauk. 1,6 kilometrų, tai mes dar nedaėjom truputuką. Porą kilų jo turėjo. Maršrutas. Visai. Takelis pamažu vis statėjo. Eiti darėsi vis sunkiau. Klausimą. Pasidėsim? Ne. Sėdėsi per jūsų? Ne, einu aš. Einam? Einam, mes jūsų laukiam.
papietavom nuostabaus grožio laukymėje, kurią vietiniai vadina kazokų laukymė. Seniau čia stovyklaudavo kazokai, kurie carų paliepimu saugojo Šilko kelią. Prasidėjo dar statesnė kelio atkarpa, vadinama laiptais į dangų. Pasiekę meteorologinę stotį, nutarėme įkurti stovyklavietę. Šiandien nuėjome apie 13 kilometrų. Čia yra pusiaukelė tarp Sliudenkos miestelio ir Rutuliko upės. Kadangi yra ankstyva popietė, nutarėme įkopti į šalimais esančią Čerskio viršukalnę. 2090 metrų virš jūros lygio. Bekopiant užklupo liūtis. Raimis, Irmantas ir Aušra nutarė grįžti į stovyklą. Nustojus lyti, likusieji slidžiu taku atkakliai kopėme toliau. Toks aštrus mailas ir ilgas. Toks biškai apsamanojas. Jo, gal žinote tokį? Tikrai pasaulio vietoj. Jokas jokais, bet reikės ją čia leistis. Už kalno viršūnį susikabinęs debesis ir mums sutrukdė pasiekti savo tikslą. Nors jis atrodė ranka pasiekiamas, teko grįžti atgal. Dabar iškilminga ceremonija. Prašom komentuoti. Sėkmei, kalnų dvasioms paliekame trispalvės kaspinėlį. Ne, liškai, vat. Ne, taip kaspina, reiškia, kaspina. Taip irgi būna. Jo, pirštinio, kaip pritara, žinai, kaip būna vėliavas su baltam pirštinai. O, čia irgi, matai, ordinas įdėtas, žiūrėk kažkieno vėliavą. Nu, paleis. Tai sakai, kur eini? Aha.
Tai vienintelė vieta ant būdelės, kur mobiliuoju telefonu buvo galima susisiekti su išoriniu pasauliu. Keliaujame senuoju Šilko keliu. Vietiniai šį kelią vadina Starai Kamarinskij trak. Pakeliui vis dar sutinkame vieną kitą grupelę turistų. Užklumpa smarki liūtis su kruša. Где чертовые ворота? Pagaliau prieiname Čertovoje ozerą, Velnio ežerą, už kurio prasideda perėja Čertovoje varota, Velnio vartai. Esame 1800 metrų aukštyje. Čia pasibaigė mūsų kopimas į kalną. Peršlapę, sušalę, pasislėpę nuo vėjų papietaujame. Prasideda leidimasis link upės. Nuo Velnio vartų daugiau turistų nesutinkame. Takelis vingiuoja šalia Spustavaja upelio, daugybę kartų jį kirsdamas. Tenka bristi per daugybę brastų.
Vakarėja. Prieiname Utuliką. Esame Buriatijos draustinio teritorijoje. Stovyklavietę įkūrėme pas Eigulį Maksimą. Vanduo. O samtis nežinau. Šipsas, ką pasakysi? Oi. Vanduo nėra šiltas. O norėtųsi. Pradedame surinkinėti katamaranus. O kur reikia dar apkirpti? Visi sausainius. Dosnusis Eigulys vaišino sūdytą žuvimi, parodė nedidelę dalelę savo valdų. Знаете, берите весь его. Это концентрированное. Ну, это минерал. Žiūrėk, kažkokiais pakeliais. Вот оно. Вот оно. Вот это вот все, оно просто с землей все это разводишь. Вот оно белое. Вот. Что, через камни? Ну, видимо, влага испаряется, как бы, и какие-то Собирают, минералы собираются с камня, с породы, и выступает вот на поверхность, и застывает. А это во всех местах это или Нет, только здесь? это редко, это очень редко. Здесь, например, допустим, вот улик 200 километров длиной на протяженности, то тут всего на эти 200 километров где-то километров 10 таких скал. Всего. Да. Это- На Ольхоне всего 2 места таких. Это исследовано уже. Ну, которые знаем, конечно. Ну, вот улик-то я весь знаю. Я просто знаю, что их больше нет здесь других. Это определенная, вот, видимо, какая-то порода камней. Это все вулканическое. Абсолютно. Einam grybų rinkti. Oi, kaip čia paplūdimys, nevikas. Grįžus iš nedidelės ekskursijos vėl užvirė darbas.
Vakarop baigėme rinkti katamaranus.